Miegojau, tai per kratymą iš karto atsibudau, bet vaizdas, wow. Pasistatėm prie Van Gogo paveikslo originalo. Bet jeigu mes dabar pastoviai kilom į viršų, reiškia, kad pastoviai leisimės į apačią. Atvažiavom, miegojau, tai per kratymą iš karto atsibudau ir tiesiog beveik buvo pilnas kelnes, kai pamačiau, kokiais keliukais važiuojam. Bet vaizdas, wow. Tai kažkaip atrodo, jums turbūt nelabai matosi, nes rūkas, debesysi. Tu kaip Dzeusas koks. Nu, aukštokai, aukštokai. Žiauriai gerai. Kažin, ar nuotrauką pasidarės čia matytusi? Vau. Šį video pradėsim čia. Greta jau šiek tiek pakomentavo, kur mes sustojom. Važiuojam iki vienos bažnytėlės, kuri labai toli ant kalno yra. Ten pora gal kilo virš. Tai va, matosi. Už mūsų viskas. Ir oškas, kad ir miauksi. Ir oškas miauksi. Sako, kad galima realį pamatyti, jeigu pasiseks, tai mes jau va, dabar matom vieną skrendantį. Du. Vienas dar aukščiau, va šitas arčiau. Gal matysis. Tai va tokia vietelė. Čia dar mes maždaug kokias 7 minutės nuo mūsų taško. Dar ne ant pačio kalno. Greičiausiai kažkur tenais, va. Kilsim, bet čia pamatėm pirmą vietą, tai sustojom. Tai įdomu, kaip seksis su keliu, nes pradžiai buvo žvyras, tai dar nieko blogo, dabar prasidėjo baisus asfaltas toksai, visas sutrintas, sudroštas. Ar pavyks davažiuoti, bet mašinas važiavo panašaus lygio, ne džipai. Geriau, aišku, būtų su džipu čia važiuoti. Man patinka. Nu, vaizdai įspūdingi tikrai. Gniaužintis kvapą ten ant tolų. Truputį jau aukščiau yra. Aukštokai, čia bijantiems aukščio, tai labai gali būti sunku užlipti. Nes iškart skardys. Čia apie mane, taip? Taip. Gerai, grįžtam prie savo automobilio. Kažkas važiuoja su motociklu. Į kitos bažnyčios galima ir haiką pasirinkti, kad eiti pėsčiomis. Lipti, tai ten gaunas apie gal 5 valandas kažkur kelio ar 4. Žinai, mes ten tavęs nenešėm, todėl kad erelis gali vaikiuką paimti. Nu, gal atlaikys ratai padangos važiuoklį. Nelabai patiko, kad sakė, kad draudimas liktai offroad'e negalioja. Čia galbūt skaitysi offroad'us. O kelias gaunasi toks vat išdaužytis. Tai čia jau pats prašiausias, čia jau biškį sudvėjoju, bet galbūt tolin jau pagerės truputį, pažiūrėsim. Nu, jeigu bus visiškai tragiškas, tai tada apsisuksim, grįžim atgal. Bent jau vieną gerą vietą pamatėm. Antras taškas. Su automobiliu į kalną atrodo važiuoti lengviau, negu bus nusileisti, nes pastovien stabdžiai, tai kad nepergasi stabdžiai. Reikės gal per traukėlės daryti kažkokias. Bet va toks keliukas, čia jau labai platus apsilenk galima, bet visur kur važiavom, tai praktiškai vienai mašinai. Ir teko vienai vietai lenktis, tai nebuvo pats maloniausias experience'as. Vat važiuoja mašinas, o mūsų galtinis tikslas tenais prie tos bažnyčios. Bet manau, kada važiuosiu. Čia tokio keliu žvyruotų važiuoti reikia kažkur. Nu, kokius gal 4 km. Užkilom. Ne visiems laimingai gavosi užkilt. Čia nemaža akmenė. Mersas.
bamperį trinktelė. Aš einu iki bažnytėlis. Greit vienas, po to jeigu patiks, tada atsivežčiau ir merginas. Dar čia laiptukų nemažai. Su automobiliu jau čia paskutinė vieta, kur galima sustoti. Iš tikro faina, kad galima taip arti privažiuoti prie tokias vietas. Ne vien tik tai užkopti, ne visi tai gali padaryti kojom. Tai va, ką rašo apie tą bažnyčią, kad pakankamai gerai išlaikyta yra, prižiūrėta. Ir rugpjūčio 15 dieną vyksta šventė kažkokia. Kur čia labai daug žmonių suvažiuoja. Ir iš tos bažnyčios prisirenka. Na, galbūt nesuvažiuoja, o ateina. Ir atsiveria puikus vaizdai. Štai ta bažnytėlė. Kristaus bažnyčia. Toksai vidus ir... Čia jau kai aukščiau, tai daugiau debesų, ne taip gerai viskas matos. Galvojau, kad bus paprastesnis važiavimas, bet iš tikro yra ką veikti. Yra ką veikti ypač su ta maža mašinyte. Būtų koks džipas, tai dar būtų geriau. Kreta dar garsėja savo ožiais ar oškom, kurie vadinasi Kri-Kri. Tik ten vieną mačiau, bet nebespėjau nufilmuoti. Bet užsilipus ten aukštai kažkur, tai ant valos. Įdomu, ką čia veikia. Tai va, tokie vaizdeliai. Jau turbūt leidžiamės į apačią. Bandysim leistis su automobiliu atgal. Ir važiuosim į tokį vieną mažiuką miestelį, kuris galimai ir matėsi čianais. Reiktų pastikslinti, bet man atrodo, kad tas miestelis yra gal čia. Nors čia netoks ir mažas. Na, pamatysim. Tik jau iš apačios. Sveiki, nusileidom nuo kalniuko, mašina visa dulkėta. Tai sakėm, vis tiek dar reiktas oškas parodyti Kri-Kri. Tos oškos rožiai gyvena tik tai Kreta saloj. Kažko jau čia ypatingas, kad laipėjo apie molom. Va. Lipa iškart į uolas, aukštyn. Ir taip pat iki pat viršaus. Kol čia visi haikina, vargsta, jos užšokinėja. Įdomus padarėlį. Aišku, išvaizda tai nuo kitų oškų nelabai skiriasi. Visgi atgal nusileisti nebuvo taip sudėtinga, galvojau, kad bus baisiau. Atrodo dar lengviau negu užkilt. Tiesiog pati mašina rieda savo ramiai. Biškį stabdžiuko paspaudė. Haikintojų buvo daug, visokio alpinisto, klaimbintojų. Tada pratybos kažkokias matėm, kur ten medicininės susižalojimo atvejo, ar oro trūkumo, ar dar kažko. Alpinistai visokiai paguldyti ten vaidina žaidžia. Nu, ar patiko? Jo. Nu, negu tas Heraklionas, man labiau. Nu, faina, faina. Biškai nedrasu buvo važiuoti, bet patiko. Ar patiko? Mano, be žado, šis patiko. Užskaitom šitą vietą. Būtinai atvažiuokit, kam negaila mašinas. Su nuosavo turbūt nevažiuočiau. Su nuomata pabandėm. Tai va, dabar keliamės į miestelį. Pasistatėm prie Van Gogo paveikslo originalo. Pasiekė miestelį Archanes. Miestelis netgi yra gavęs apdovanojimą UNESCO už ypatingai gerą miestelio restauraciją. Labai pasistėmėjo tą linkmę. Kaip ir sakiau, nuo to kalno matėm
būtent šitą miestelį. Nėra jis toks jau visai ir mažas, bet praeisim, manau, kad greit. Taip pat Archanės labai garsėja vynuogynais, pilna čia aplink vynuogynų, aplink tą miestelį ir baltu, raudonu vynu stipriai garsėja, kad labai yra neblogi. Mes jeigu rasim gal kokį butelį paragavimui pasimsim. Nu kokia tau vyna, bet... Nei balto, nei raudono vyno mes neimsim, neragausim. Nu, o dabar pasistatėme tikrai nuo šalia vietoj. Tikriausiai, kad nemokamai. Ir einam patirnės į miestelį, pasivaikščiasi. Atvykus į miestelį pasitinka miesto laikrodis. Tik labai viskas aptverta ir matyt renovuoja čia. Ruošiasi dar labiau pagražinti miestelį. Tokias gatvelės tik labai siauri šaly gatvėj, taip biškas su vežimu sunkoka, bet pusiau per gatves, pusiau šaly gatvės, va, pilna visur čia stato namų, kavinės dabar visas užė. Kiek praeinam, kavinių kvepia labai skaniai ir čerškinasi šaukštai šakutės. Šiaip sakyčiau, kad labai nemažai žmonių čia nais jaučiasi. Atrodo, kad ir miestelis toks biški nuo šaly, 15 km nuo Heraklionų, bet va kavinės. Pilna žmonių, keletą praėjom, tai visas ir buvo tokios. Gulinėje. Mes čia, manau, kokį 10-15 minučių ir visą tą miestelį praeisim. Gal perteiksim jo grožį arba negrožį. Taip atrodo, kad ten, kur dar nerestauruoti namai, tai tiesiog išpaišyta labai gražiais piešiniais. Nu, ne visur, bet daug kur. Ir visi, kur net restauruoti, tai ruošia savo laiką, nes miestelis iš tikro tvarkosi. O ten mūsų bažnytėlė laukia. Kylo? Kylo. Ateina realybė. Na, į tą bažnytėlę jau mes vidu neinam. Sukam pro šoną. Perimsiu vairą truputį. Pailsėjimui. Ir eisim dar pažiūrėti, kas čia gera. Bet toks biškia kalnuotas miestelis. Zigzagais tokiais. Kažkur išeis. Zizdėvimas. O čia puikia transporto priemonė. Jo bandai? Ne. Koks čia motoras? Čia gal kas kokie persikai auga? Ne, kokie. Ai, granatai čia. Jo. Granatų medis. Jau tokie visai pritirpia. Kaip čia? Tėva mandarinė. Ne, citrinas. Čia citrinas. Čia tokie granatai, net nereikia į parduotuvę žmonėm vaikščioti. Sekasi. Na kaip? Daug kalniukų. Kalnuotas vietovės. Bet jeigu mes dabar pastovi kylam į viršų, reiškia, kad pastovi leisimės į apačią, to neužilgo. Mano nuomonė, nepasidomėjus, tai čia turbūt labai labai pigus būstai yra, kaip ir Italijai. Turbūt gali už kokį ten vos ne eurą nusipirkti su įsipareigojimu atrenovuoti. Ir taip va visi pabiški ir tvarkosi. Visai taip tikėčiau. Nes kai kurie namai tikrai atrodo, kad naujai visai atrestoruoti, kiti atrodo, kad jau nusenė išdaužytais langais. Taip vat, viens prie kito stovi. Tai turėtų būti valstybės pagalba miesteliui. O jeigu tau būtų galimybė vat, nusipirkti vat, čia namą už dolerį ar už du ir jie atrenovuoti, sutiktum ar ne? Na, reiktų pagalvoti, nebent kažkur gal netoli gyventų, kokiam Heraklionė, jeigu gyventum ir galvotum, kad reikia būsto.
Nu, tai čia 15 km su mašina greit nuvažiuoja ar į darbą ar kur. Aš nežinau, man tai biškai liūdna atrodo. Bet biškai liūdna, aišku, gal kažkada. Žiūrėk, einam, nei vienas žmogus nėra. Nu yra, tai pagrindiniai gatvėje buvo žmonių. Tai pagrindiniai, bet čia, nu nežinau, man biškai ne. Aš dabar irgi sakyčiau, kad ne. Vai, Izabelė sako, taip. Bet va, už tai visur granatai auga, skinkis tik tai, nu, kaip obolius pas mus, taip norėtųsi vieną paragauti. Nu, tai pažiūrėk, kai čia lyja, tai iš vis čia, man atrodo, labai liūdna. Nu, visi užsidarė savo namukus ir gyvena. Mes jau praktiškai bėginėjom visą savo ratą aplink miestelį. Nu, vaizdai nesikeičiau. Vienas namas atrestoruotas, kitas apgriuvęs, vienas atrestoruotas, kitas apgriuvęs. Taip keičiasi. Bet tas atrestoruotas nėra kažkui prabangiai. Ne, ne prabangiai, tiesiog tvarkingas, gražiai nudažytas. Nu, tai va, kokias gėlės gražios, gražios. Nu, pasivaikščio tikrai faina po tokį miestelį. Gyventi galbūt sutikčiau su Greta, kad ne. Na va, baiginėjom ekskursiją po Archanės miestelį. Visi ratai jau apėjom. Tai kiek praėjom, tai radom vieną parduotuvę iš viso. Tokia jau pakankamai visko galima rasti. Visų praktiškai prekių. Toj vietoj žmonės jau buvo dar visai nemažai. Bet čia viršai pakvilas, tai nieko nesu. Ne, tada kokios 4-5 kavinės, kiek mačiau. Bet dauguma nedirbančių. Nu, bet aš dirbantis. Tai va toks miestelis. Kas būsit netoli Heraklioną, norėsit kažkur atvažiuoti pasižiūrėti, užsukit. Bet labiau verta į tą kalną, žinokit. Jeigu negaila mašinas, į kalną važiuokit. Jeigu ir negaila mašinas ir turit laiko, tada dar čia į tą miestelį užsukit. Jis tikrai čia prie pat. Dar viena kavinė. O nupirė. Čia supermarketas, kuriame mes nusipirkom atsigerti. Ir mūsų automobilis, viskas. Radom kažkokį ale gražesnį paminklą atsisveikinimui su kalnais. Tai su miesteliu atsisveikinam. Dabar turbūt važiuosim dar iki parduotuvės ir iki viešbučio. Turim 4:30. Tai va, visą dieną sugaišom. Jeigu dar būtume prie baseino galėję, tai būtume nespėję. Nes nu, čia greit temsta. Ant tamsos, prieš 7 temsta, tai jau panašu, kad nuvažiuosim link viešbučio ir jau bus prie tėmų. Jeigu dar ne, tai gal dar kažkur aplink nueis. Ir kol nesutemo, išeisim prie viešbučio mažą ratuką. Tai va, 3 minutės nuo mūsų viešbučio. Galima su automobiliu atvažiuoti, galima ateiti. Mums tai visai šalia. Kažkokių uolų gražių padaryta. Visur aplink dideli viešbučiai. Kaip tik mažas pasivaikščiojimas iki vakarienės. Dabar jau einam tiesiog be tikslo jokio. Nieko šiandien nėra žymaus. Čia tik tai visokie gražus vaizdingi vaizdai. Gražios vietos sutikti saulėlydį. Gal ir net gražus viešbučiai. Gražesnė nei mūsų. Bet mes jau įpratę. Ir galbūt netgi ir saulėlydį sutiktumėm tik tai, kad matosi debesuota šiek tiek. Tai gražiai ar matysi, bet mes vis tiek biškai pasėdėsim, palaukim. Jo, už 45 minučių rodo, kad saulė leisis. O toj vietoj, kur mes dabar einam, nebetoli, jau kaip tik ir yra graži vieta stebėti tam. Kojas išmestas, ramiai savo čilina. Nu, tai ką, pamiegojus visai neblogai. Na, daug tokių vietelių padaryta, pasifotkinti. Gal reikia greit išbėgti. Nu, dabar kai toks apšvietimas labai gražiai atrodo, tai gal kokią nuotrauką reikia pasidaryti po žmonių. Nu, einam taku ir tikrai labai gražu. Daug vietų sustoti, pasifotografuoti. Gražus skardžiai, gražus vaizdai. Ir ypač vakare, va, kai jau saulė, nu, greit leisis. Toks apšvietimas labai geras. Ryškės tokias spalvas, mėlynas vanduo. Labai gerai atrodo. Čia jau laukia turistų šitą vietelį. Daug viešbučių prisistatė. Šiaip aplinkui yra prabangus viešbučiai. Yra augalyje graži, palmės gražios. Nu, viskas tokia alėja padaryta. Labai tvarkingai. Artėjam link mūsų saulėlydžio vietos. Jeigu prieisim, galbūt čia kažkokio viešbučio. VIP pasidarė gal. Nors turėtų leisti žmonėms kaip mes. Nu, mums tai tikrai turėtų leisti. Aš nebereikalau čia tą gėlį nešiu. Nu, vežimo keliai baigėsi.
Va, dar viena vietelė. Su pležiuku. Nu, žmonės su skėčiais. Čia galbūt jie atsineša iš viešbučių. Va, tokias uolas. Pasisėdėti suoliukai padaryti net. Nu, krantas maudytis gal ne pats geriausias, nebent kažkas mėgsta akmenis labai. Bet pasisėdėti labai faina. Pasižiūrėti. Ir kaip visur bažnytėlė. Tokios bažnytėlės rašo, kad jų gal virš tūkstančio yra saloj, tokių mažyčių pridaryta. Visur išmėti ten kalnų pakrantėse. Bet duris uždarytas, tai net nebandysim eit. Čia jau ir bangelė visai yra. Ir kažkur čia nais turbūt bus tas saulėlydžio stebėjimo vieta, kaip rašo. Ir mes pabandysim šiek tiek palaukti, bet panašu, kad va, debesuota ir nieko nepamatysim. Pasiekėm tą saulėlydžio stebėjimo tašką. Nieko nesimatys ir baisus vėjas, tai mes sakom, kad čia tik tai va, apsižiūrim, šiek tiek pagrįšim ten, kur nebuvo vėjo, ten pasėdėsim iki vakarienės. O dabar sakome iki. Ir būtinai parašykit kokį komentarą. Iki. Ir palaikinkit ir pasubscribinkit, kas to nepadarėt. Ir susitiksim kitam video. Ate. Iki. Važiuosim į Retimno miestelį. Negalėjau neparodyti, kaip atrodo degalinė. Gultas 5 eurai, o už mūsų vis tęsiasi viešbutukai. Susidomėjai pramogomis. Liūdnai pagarsėjus vieta, bet labai gražiai išpiešyta. Venecijos gubernatoriaus Rimondžio pastatytas fontanas. Pagaliau sulaukiam.